Nikola Tesla buvo inžinierius ir mokslininkas, tačiau savo laikotarpiu nebuvo taip viešai žinomas kaip dabar. Todėl šiandienos video tema būtent apie jį. Jei video patiks, nepamirškite juo pasidalinti ir su kitais. Jei nenorite praleisti naujų video, būtinai prenumeruokite kanalą ir nepamirškite paspausti skambučio. O dabar be ilgų kalbų pradėkime. Nikola Tesla gimė Liepos 10 dieną Austrijos imperijos, dabartinė Kroatija, Smiljano kaime, Likos apskrityje. Jo tėvas Milutinas Tesla buvo rytų stačiatikių kunigas. Jis taip pat norėjo, jog Nikolas sektų jo pėdomis. Jo motina, Djuka Tesla, kurios tėvas taip pat buvo stačiatikių kunigas, turėjo talentą gaminti namų amatų įrankius ir mechaninius prietaisus, bei sugebėjimą įsiminti ilgus serbų eilėraščius. Djuka niekada nebuvo gavusi formalaus išsilavinimo. Nikolas teigia, jog jo fotografinė atmintis bei kūrybingumas atėjo iš mamos genetikos bei jos įtakos vaikystėje. Tesla buvo ketvirtas iš 5 vaikų. Jis turėjo 3 seseris – Milka, Angelina ir Marika, bei vyresnį brolį vardu Dane, kuris žuvo per jodinėjimo avariją, kai Nikolui buvo 5. 1861 metais Nikolas lankė Smiljano pagrindinę mokyklą, kur mokėsi vokiečių kalbos, aritmetikos ir religijos. 1862 metais Teslos šeima persikėlė į netoliese esantį Gospich miestą, Lika, kur Nikolo tėvas dirbo parapijos kunigu. 1870 metais Nikolas persikėlė į Karlovacą, lankyti ten esančią gimnaziją. Vėliau Nikolas savo autobiografijoje rašė, kad susidomėjo elektra po to, kai jo fizikos profesorius pademonstravo, kaip jį veikia, kas ir privertė Nikolą norėti sužinoti daugiau. Tesla sugebėjo atlikti vientisą skaičiavimą savo galvoje, o tai paskatino mokytojus manyti, kad jis sukčiauja. Nepaisant to, 1873 metais jis baigė gimnaziją ir, kaip pastebėjote, ne per 4, bet per 3 metus. Tais pačiais metais Nikolas grįžo į Smiljaną. Netrukus po to atvykimo jis užsikrėtė cholera. 9 mėnesius gulėjo lovoje ir kelis kartus buvo arti mirties. Po pasveikimo Tesla išvengė šaukimo į Austrijos-Vengrijos armiją Smiljane, bėgdamas į pietričius nuo Likos į Tomingajų, netoli Gračaco. Ten jis tyrinėjo kalnus, vilkėdamas medžiotojo rūbus. Tesla teigė, kad šis kontaktas su gamta padarė jį stipresnį tiek fiziškai, tiek psichiškai. Būdamas Tomingajoje, jis skaitė daug knygų ir vėliau sakė, kad Marko Twain darbai padėjo jam stebuklingai atsigauti po ankstesnės ligos. 1875 metais Tesla įstojo į Austrijos politechnikos mokyklą Gracijoje, gavus karo pasienio stipendiją. Pirmaisiais metais Tesla niekada nepraleido paskaitos, pelnė aukščiausius įmanomus pažymius, išlaikė 9 egzaminus, beveik 2 daugiau nei reikalavo tuo metu, įkūrė serbų kultūros klubą ir net gavo technikos fakulteto dekano, tėvui skirtą pagirimo raštą, kuriame rašė: tavo sūnus yra pirmo rango žvaigždė. Nikolas teigė dirbęs nuo 3 ryto iki 11 vakaro, be jokių savaitgalių ar atostogų. Po tėvo mirties 1879 metais Nikolas rado savo profesorių laiškus skirtus jo tėvui, įspėjant, kad jei jis nebus pašalintas iš mokyklos, Tesla mirs dėl per didelio darbo. Antrųjų metų pabaigoje Tesla neteko stipendijos ir tapo priklausomas nuo azartinių lošimų. Trečiaisiais metais atsilošė ir sugebėjo grįžinti visus pasiskolintus pinigus savo šeimai. Atėjus egzaminų laikui, Nikolas nebuvo pasirengęs ir paprašė skirti jam daugiau laiko pasiruošimui, tačiau jo prašymas buvo atmestas. Paskutinį 3 kurso semestrą jis negavo pažymių ir niekada nebaigė universiteto. 1878 metais gruodžio mėnesį Tesla paliko Gracą ir nutraukė visus santykius su šeima, kad paslėptų faktą dėl universiteto. Nikolas persikėlė į Mariborą, kur dirbo braižytojų planuotojų už 60 florinų per mėnesį. Laisvalaikį jis praleisdavo žaisdamos kortumas su vietiniais vyrais. 1880 metais sausio mėnesį du Nikolo dėdės surinko pakankamai pinigų, kad padėtų jam palikti Gospičą ir išvykti į Prahą, kur jis turėjo mokytis toliau. Deja, jis atvyko per vėlai, kad galėtų stoti į Charles Ferdinand universitetą. Jis niekada nesimokė graikų kalbos, būtino dalyko, ir jis nebuvo raštingas čekų kalba, dar vienas reikalingas dalykas. Tačiau Tesla, kaip auditorius, universitete lankė filosofijos paskaitas, tačiau už kursus negavo pažymių. 1881 metais Tesla persikėlė į Budapeštą, Vengriją, dirbti pas Tivadarą Puškasą telegrafo įmonėje Budapešto telefono stotyje. Įdarbinimo metu Tesla padarė daugybę patobulinimų centrinės stoties įrangoje.
1882 metais Tevadaras Puškasas gavo Nikolui dar vieną darbą Paryžiuje Continental Edison kompanijoje. Ten jis įgijo didelę praktinę patirtį elektrotechnikos srityje. Vadovybė atkreipė dėmesį į jo pažangias inžinerijos ir fizikos žinias ir netrukus pasiūlė jam suprojektuoti ir pastatyti patobulintas dinamikos ir variklių generavimo versijas. Jie taip pat pasiuntė jį ieškoti inžinerinių problemų susijusių su kitomis Edison komunalinėmis paslaugomis, statomomis aplink Prancūziją ir Vokietiją. 1884 metais Edison vadybininkas Charles Batchelor, prižiūrėjęs Paryžiaus instaliaciją, buvo sugrąžintas į Ameriką valdyti Edison Machine Works, gamybos padalinį esantį Niujorke, ir paprašė, kad Nikolas Tesla vyktų kartu su juo. 1884 metais birželio mėnesį Nikolas Tesla emigravo į Ameriką. Nikolas išėjo iš darbo po 6 mėnesių. Koks įvykis lėmė jo pasitraukimo, nėra visiškai aiškus. Savo paties biografijoje Tesla teigia, kad Edison Machine Works vadovas pasiūlė 50 tūkstančių US dolerių premiją, šiais laikais tai būtų 12 milijonų dolerių, skirta 24 skirtingų tipų standartinių mašinų dizainui, ką Nikola ne tik sugebėjo padaryti, bet ir pateikti, tačiau tai pasirodė esąs praktinis pokštas. Kaip Thomas Edisonas pats pasakė, Tesla, tu nesupranti mūsų amerikietiško humoro. Netrukus išėjęs iš Edison kompanijos, Nikolas dirbo patentuodamas lanko apšvietimo sistemą. 1885 metais, kovo mėnesį, jis susitiko su patentų advokatu Lemuel Serelu, tuo pačiu advokatu, kurį naudojo Edisonas, norėdamas gauti pagalbos pateikiant patentus. Su verslininku Robert Lane ir Benjamin Vail pagalba įkūrė firmą jo vardu – Tesla Electric Light and Manufacturing, kurioje likusius metus dirbo tobulindamas esamus patentus bei kurdamas naujus. 1886 metais, pradėjus veikti komunaliniams įmonėms, jie nusprendė, kad gamybos įmonė yra per daug konkurencinga ir pasirinko tiesiog eksploituoti elektrinę, tai palikdami Nikolo visiškai be pinigų. Jam teko dirbti įvairius elektros remonto darbus bei kasti griovius už 2 dolerius per dieną. 1886 metų pabaigoje Nikolas susitiko su Western Union vadovu Alfredu Braunu ir New Yorko advokatu Charlesu Peku. Abu vyrai turėjo patirti ties teigiant įmonės ir reklamuojant išradimus bei patentus siekiant finansinės naudos. Remdamiesi naujomis Tesla idėjomis apie elektrinę įrangą, įskaitant termomagnetinio variklio idėją, jie sutiko finansiškai remti išradėją ir tvarkyti jo patentus. 1887 metais, balandžio mėnesį, kartu jie įkūrė Tesla Electric Company. 1888 metais vyko ekstremalios konkurencijos tarp elektrinių bendrovių – trys didelės firmos – Westinghouse, Edison ir Thomas Houston. Buvo vykdoma netgi srovės karo propagandinė kompanija, kai Edison Electric bandė teikti, kad jų nuolatinio srovės sistema buvo geresnė ir saugesnė nei kintamosios srovės Westinghouse sistema. Kitaip sakant, jis tikino, jog Nikola Teslos patentai buvo nesaugus naudoti. Praėjus 2 metams po Tesla sutarties pasirašymo, Westinghouse Electric kompanijai kilo problemų. Londono Barings Bank žlugimas sukėlė 1890 metų finansinę paniką, todėl investuotojai reikalavo Westinghouse Electric grąžinti jų paskolas. Tesla buvo priverstas atsisakyti autorinio atlyginimo, tačiau po 6 metų sugebėjo parduoti savo kintamosios srovės patentus Westinghouse už 216 tūkstančių US dolerių. Palikdamas jį nepaprastai turtingų ir, kas svarbiausia, laisvai vadovauti savo interesais, kuriant išradimus, kurie domino jį, o ne verslus. 1889 metais Tesla išsikraustė iš Liberty Street ir ateinančius 14 metų dirbo iš savo daugybės dirbtuvių laboratorijos patalpų Manhattane. Tesla ir jo samdomos personalo šiose dirbtuvėse atliko keletą reikšmingiausių savo darbų. 1891 metais Liepos 30 dieną, būdamas 35 metų, Tesla tapo Amerikos piliečiu. Tais pačiais metais jis užpatentavo savo Tesla ritę – Tesla Coil. Vėlesniais metais Nikolas bandė surasti investuotojus, kuriuos domintų belaidžio perdavimo sistema. 1901 metais, kovo mėnesį, iš John Pierpont Morgan jis gavo 150 tūkstančių US dolerių. Šiandienos pinigais tai būtų 4,5 milijono US dolerių. Ir pradėjo planuoti Warden Clift bokšto projektą, kuris bus pastatytas Shoreham mieste. Liepos mėnesį Tesla išplėtė savo planus ir ketino pastatyti galingesnį siųstuvą, kad aplenktų
Guglielmo Marconi radio ryšio sistemą, kuri, Nikolo manimu, buvo jo paties darbo kopija. 1901 metais gruodžio mėnesį Guglielmas sėkmingai perdavė S raidę iš Anglijos į Newfoundlandą, nugalėdamas Nikolo šiose lenktynėse. Po mėnesio Nikolas mėgino gauti daugiau piniginės paramos iš Johno Morgan, planuodamas dar didesnį projektą, kurio pagalba būtų galima siųsti žinutes per visą pasaulį, tačiau Johnas atsisakė tai daryti. Nikolas ir toliau tęsė savo darbą, tačiau 1906 metais dėl finansinių problemų ir skolų pardavė Warden Clift pastatą su visa jo teritorija, kuris vėliau buvo nugriautas. Karalienės Viktorijos parkas, atsivirintis į didingąjį Niagaros krioklį, taip pat turi Nikola Tesla skulptūrą. Kai jis buvo mažas, Nikolas pamatė Niagaros krioklio nuotrauką ir buvo sužavėtas žvelgint į galingus vandenis. Jis norėjo panaudoti tekančią vandenų jėgą. Po daugelio metų jo noras iš tikrųjų išsipildė. Jo išradimas paskatino pastatyti pirmąją kintamosios srovės hidroelektrinę Niagaros kriokliuose. Tai darydama, Nikola Tesla parodė, kad kriokliai yra ne tik grožio dalykas, bet ir galingas įrankis padėjo žmonijai. Rašytojas Markas Tveinas ir Nikolas Tesla tapo draugais 1890-aisiais, iš dalies dėl Tveino susižavėjimo technologijomis ir naujais išradimais. Apsilankęs Tesla laboratorijoje, vėlai vakare, Markas pozavo vieną iš pirmųjų nuotraukų, kuri buvo apšviesta kaitrinė šviesa. 1895 metais Tesla ir fotografas Edvardas Hevetas pakvietė Marką atgal į laboratoriją pozuoti dar vienai nuotraukai, kuri tuo metu būtų apšviesta naudojant kriokės vamzdeliu. Kai Tesla apžvelgė gautą fotografinį negatyvą, jis pastebėjo dėmes ir nusprendė, kad nuotraukos sugadintos. Tik po kelių savaičių, kai vokiečių mokslininkas Wilhelmas Röntgenas paskelbė atradęs tai, ką jis vadino X-radiacija, kurią sukūrė krukės vamzdeliai, Tesla suprato, kad Marko nuotrauko kabutėse sugadino būtent X-radiacija. Viena garsiausių, jei neliūdnai pagarsėjusių istorijų apie Marko Tveino bandymus su Nikolo laboratorijoje esančiais prietaisais yra ši. Nikolas dirbo prie mechaninių virpesių aparato. Tai buvo tarsi variklis, kuris išleistų aukšto dažnio kintamąją srovę. Tai taip pat stipriai vibravo. Nikolui buvo įdomu, ar vibracija gali turėti kokį nors teigiamą terapinį poveikį. Ir kartą, kai lankėsi Markas, jis paklausė, ar galėtų išbandyti generatorių. Nikolas žinojo, kad Markas yra linkęs į virškinimo problemas, kuriomis nesigėdėjo skūstis, ir pasiūlė eksperimentą kaip būdą išgydyti savo draugą. Markas užlipo ant generatoriaus ir mašina buvo paleista. Pranešama, kad jis mėgavosi efektais, sakydamas, kad tai paliko jį pasitempusi ir kupina gyvybingumo. Nepaisydamas pakartotinių Nikolo prašymų nulipti, autorius atsisakė, nes per daug mėgavosi jausmu, iki tol, kol jam teko staigiai pasinaudoti tualetu. Matyt, Nikolo virpesių aparatas taip pat gerai veikia kaip vidurius laisvinantis vaistas. Vyrai daugybę metų išliko gerais draugais. Beje, ar pamenate trečią faktą ir kas būtent padėjo Nikolui išgyti? Pasitikrinkit. 1898 metais Ispanijos ir Amerikos karo įkarštyje vienas iš Tesla šoninių projektų buvo miniatiūrinė valtis, kurią buvo galima užvesti, sustabdyti ir valdyti pradiniais radio signalais. Pateikdamas šio prietaiso patentą, Amerikos patentų tarnyba atsisakė patikėti, kad jis gali veikti, todėl išsiuntė agentą į Nikola Teslos Manhattano laboratoriją demonstracijai. Nikolas taip pat parodė savo valtį daugybei svarbių lankytojų, įskaitant John Morgan ir Williamą Vanderbiltą. Jis pareiškė New York Post, kad dėl jo išradimo, kuris leis kovoti nesukeliant pavojų žmonėms, karą pavers nebenaudingu. Mūšio laivai nebebus statomi, prognozavo jis, ir pati didžiausia artilerija, esanti paviršyje, neteks naudos, kaip koks metalo laužas. 1931 metais jaunas mokslinės fantastikos rašytojas, su kuriuo Tesla susidraugavo, Keithanas Feasey, surengė šventę skirtą išradėjo 75-ajam gimtadieniui. Tesla gavo sveikinimo laiškus iš daugiau nei 70 mokslo ir inžinerijos pradininkų, įskaitant Albertą Einšteiną. Jis taip pat buvo paminėtas ant žurnalo Time viršelio. Vakarėlis praėjo taip gerai, kad Nikolas tai padarė kasmetiniu renginiu, proga, kuris gausiai papuošė stalą maistu ir gėrimais, bei savo kūrybos patiekalais. Jis pakviečia spaudą, kad pamatytų jo išradimus ir išgirstų istorijas apie jo praeities išnaudojimus, požiūrį į dabartinius įvykius ir kartais nesažiningas pretenzijas. 1935 metais per savo 79-ąjį gimtadienį Tesla apėmė daug temų. Jis teigia, kad 1896 metais atrodo kosminiai spinduliai ir išrado būdą, kaip indikuoti nuolatinę srovę ir pareiškė daug pretenzijų dėl savo
mechaninio generatoriaus. Aprašydamas prietaisą, jis žurnalistams sakė, kad jo generatoriaus versija sukėlė žemės drebėjimą 46-oje rytų Houstono gatvės laboratorijoje ir gretimose gatvėse žemutinėme Manhattane 1898 metais. Šis aparatas iš tikrųjų yra gan populiarus, sakyčiau. Net Mythbusteriai mėgino pakartoti tai. Tiesą sakant, skaičiau knygą The Nemesis Program by Scott Mariani, kuri nenoriu spoilinti, bet turbūt teks, kalbėjo apie šio daikto panaudojimą kaip karinę priemonę. Turiu iki šiol šią knygą, rekomenduoju tikrai. Eikime toliau. Nikolas beveik visą savo gyvenimą Niujorke praleido viešbučiuose. 1922 metais jis persikėlė į Švento Regis viešbutį. Tesla kiekvieną dieną eidavo į parką, kad pamaitintų balandžius. Vėliau ėmėsi juos maitinti prie savo viešbučio kambario lango, o sužeistuosius gydydavo pats. Kiekvieną dieną jį aplankydavo sužeistas baltas balandis. Tesla išleido daugiau nei 2000 dolerių, įskaitant prietaiso sukūrimą, kuris ją patogiai laikė, kad jos kaulai galėtų pasveikti, bei sutvirtėtų sulūžęs sparnas ir koja. Tesla pareiškė, aš metų metus maitinau balandžius, tūkstančius jų, bet buvo vienas gražus paukštis. Grinai baltas, su šviesiai pilkais galiukais ant sparnų. Tai buvo moteris. Man reikėjo tik pakviesti ir jie ateidavo pas mane. Aš mylėjau tą balandį kaip vyras myli moterį, o ji mylėjo mane. Kol ji buvo su manimi, mano gyvenimas turėjo tikslą. 1943 metais, sausio 7 dieną, būdamas 86, Tesla mirė vienas New Yorker viešbučio 3327 kambaryje. Vėliau jo kūną rado tarnaitė Alice Monahan, įžengusi į Tesla kambarį nepaisydama ženklo netrukdyti, kurį Tesla padėjo ant jo durų prieš 2 dienas. Medicinos ekspertų padėjėjas, Wembley, apžiūrėjo kūną ir nusprendė, kad mirties priežastis buvo vainikinių kraujagyslių trombozė. 1957 metais Sunėno Savo Kasanovič sekretorė išgabeno Tesla pelenus iš Amerikos į Belgradą. Pelenai eksponuojami auksu dengtoje sferoje ant marmurinio piedestalo Nikola Tesla muziejuje. Yra ir daugiau, ko papasakoti apie jį, tiesiog nenorėjau, jog šias video taptų super ilgu. Siūlyčiau peržiūrėti keletą dokumentinių filmų apie jį, jei vis dėl to šio video jums neužtenka. Paliksiu keletą aprašymą, kaip ir visus kitus linkus, už kur buvo imta informacija. Jei video patiko, nepamirškite jo pasidalinti ir su kitais. Jei nenorite praleisti naujų video, būtinai prenumeruokite kanalą. Ir nepamirškite paspausti skambučio. Tad, šiandieną tiek ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!